Блядь! Блядь, Пауч, Виолетта, what the fuck? Опа! Блядь! Ну вот ты неleis man point užkelti. Ты блокинг, блядь, его сосу скорого, как ты ям слайды его жвачёт, блядь. А слайды? Что там, че лайджи? Куро, гал гал, поинт апин даун? Не, не галим, не смотри. Да вообще вот дауны, юс, блядь. ОМГ! Мы весь, блядь. Спею. Воу, воу, what the fuck? Блядь! Блядь, Пауч, Виолетта, what the fuck? Супер-то, Виолетта, Пауч! Айга, блядь, куртка бегит. О, Голдес, еще, блядь, аж гроче съеджу. Эр, блядь. Эр, блядь. Эр, блядь. Эр, блядь. О, жер, блядь. Yra tik ten namas, namelis. Oi, kurva, chunė. Namelio. Didžiausia. Jo, namas. Mus tam. Jo, krenta, krenta. O, čia, blėt. Buliuliu, davai. Žiūri. O, blėt. O, blėt. Žiūri. Ei, tu liūdų, tu kurva, bolsai. Opa, žiūrėk. Puff, eik tu. Oji, užvėrinį. Ryžas, kurva. Padla, lohas. Ant namelį nėra ir prie namelį. Įdintas Sarkvarsens. O, čia, karoči, prie salos. Nu, prie ramų. Įdintas, tipo, prie Sarkvarsens, saka. Saka, pasaky, kas buvo prie tam gyvenime, saka, o, tas pats kaip ir dabar, saka, kas, blėt. Ryžas, kurva. Sustok, blėt, sustok, važiuok atgal, važiuok atgal. Čia tu gyvina, taigi nupės mūsų būdų. O, kurva, ką chujovai atsimavinau, mes man ir ilgai atsipės. Kurva, ką tu turi, šaukulniu, blėt. Endui, kurva, tu nevykėlė, eik. Kurva, tu net, man tai kokį. Man tai pofa, aš žinau, kad vien. Jaučiu ant pitelę. Papidoju. Nu, kurva, kas ten, išpidaunas mane, patilin. Čia vis, blėt, kažkai per nugutimą, kurva. Visi ką darom, tai blėt, aš jau... Saluoja, irgi nėra vidurys, to būdoj. Jo, nes ten kažkas kimali. A, jie čia banda laimėti, kiek sprant. Tai aš tai irgi noriu laimėti. Saka, ne ant tiltelio, kur apie dėlės? Kuro, debilai, pointą važiūkite. Na, daun. Vėliau, šiuo. Važiuok, kurva, kur čia. Nupieskit turliu, blėt. Jo, jo, nupieskit turliu. O, blėtą. Žia, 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 paimt. O, blėtą, ant tu žodžiu, eik na. Dabar taip galėt paflūdinti, kurva, ten sąmonį. O, čia, karoči, galbūt netoli tiltelį ten, nuo to šudo šuk. Žinai. Tarp vamžio ir pointo? Ne, blėt, nu netoli tiltelį, sakau. Tiltą, kurva. Ir, karoči, link salos. Jo, nu taip. Fuck, nu. Man nepatinka. Man irgi kurva paimti. Gal čia pabūsiu, va. Jo, jo, va taip va. Tai matau, tas kušinis. O tu kurva, važiuojam. Varam, varam, varam. Varam, varam. Važiuok. So easy. Matei, aš žuvau pisnus į kredovą. Čia jums centru. Opšė, diktator. Diktator. Tu galvoji, ten tavęs nušaudys, blė. Šiūs ir aš, na, nušau. Diktator. Dubai. Dubai. King Battle. Ai, suka, blė. Aš jie nevažiuos. Nu gerai, nachui nevažiuok, man tai pohkaim tavęs. Tu nachui nepaimsi naudų. O, maldėts. Kuro pamato, kad tu... Kas? Gerai, nachui. Nu debilas, kur. Ką, blėt, kaip? Vienas varnetas teamo ir jau prapisam, blėt.
Taip. Būtų du hornetai, jau būtų du, jau būtų sudėtų. Šaudom, blėt. Tu gal šapą paspausdėjai? Pas mus bazė, blėt, vėliava. No shit, blėt. Vėliava pas mus bazė. Girdėjai, blėt, vėliava pas mus bazė, what the fuck. Opa, gaudom vėliavą. Davai, fantom, fantom, fantom. Sosalink. Davai tada. Jo, dabar nekui nepagauni Golden Loot Down. Čia? Toj vietoj, toj vietoj. Kur, kur? Ten, kur vakar štaupdėjau. Blet, tai kur jūs vakar ten pysatės? Į centrą išvažiuojam. Davai, nušaut, kur vakar tiesiai, man vienas išaut. Davai, dabar jau, dabar pradedam daryti, kol pristiruošiu, blet, jau. A, taip, dabar, žiūrėkit, mano Goldus. Iškart kur va šaudai va šitą va čiumą. Užrėkti na auksinai nakui. Rėk, blėt. Bum, nakui, kur va dar. Ne. Bum, ten blėt, šaudžiu. Kurva, tas pelbašas, blėt. Maišosi, daug. Čia prie raudono namo, tarp tiltų ir pointo. Aš saloj pažiūrėsiu. Ką aš tam ką tik pasakiau? Aš ten kur nušok, blėt, žiūriu. Davai, šaudom visus priešininkus. Davai, blėt. Tarp pointo ir tiltų. Kurva. Su Giorgi kočiolku, blėt. Davai. Uliuliu. Oi, nam Giorgi kočiolku. Uliuliu. Šaukta ekslenės, jis, blėt, mus nušaut. Jis jau kurva. Nusitaikės, blėt. Ko aš dabar, blėt, pataikiau? Bet kur važiuoji, pys, nachai, nušovo žmogus. Ką tu čia? Stovi, blėt, nachai. Man visu laisiu. Blėt! Šau! Lageris pertvistas, blėt, nes tik kaip iškyvo arba čia.